Vakar Vabalninkėje įvyko iškilminga rekonstruoto parko atidarimo ceremonija. Ta proga vabalninkiečiai surengė didelę ir smagę šventę. Parke nuo pat ryto skambėjo vaikų balsai, muzika ir linksmas juokas. Na, visi su įrankiais galime sustoti priešais juostą. Visi, kas turite po juos žirklės, tai atsikirpkite iškilmingai po trispalvės juostelės gabalėlį. Ir nuo to momento mes paskelbsime, kad rekonstruotas Vabalninko miesto parkas jau pradeda tarnauti visiems vabalninkiečiams ir jų svečiams. Šiandien yra rekonstruoto Vabalninko miesto parko atidarymo šventė. Nuo 10 ryto šiandien vyko įvairios sportinės estafetės. Mūsų Vabalninko biblioteka organizavo tokias viktorinas, kuriuose galėjo dalyvauti ir suaugusieji, ir mokiniai. Dabar koncertuoja scenoje Vabalninko kultūros namų kolektyvai, Vilties vaikų dienos centro kolektyvai koncertavo ir manau, šiandien šventė tikrai pavyko, daug žmonių susirinko į šią šventę ir tikrai džiaugiuosi. Geras oras pasitaikė. Šis parkas gan didelis, yra 11 hektarų ploto. Labai džiaugiamės ir dėkojame savivaldybei, Biržų rajono savivaldybei, kuri pritarė šiai vabalninkiečių idėjai rekonstruoti 54 metais įkurtą Vabalninko parką. Iš tikrųjų, čia parkas buvo įkurtas, galim sakyti, chaotiškai, nebuvo takų, buvo želdiniai, tiesiog užgožė vienas kitą, buvo jis tartum miškas. Dabar rekonstravus parko atsivėrė puikios viešosios erdvės. Vabalninkiečius šia jiems svarbia proga pasveikino rajono vadovai. Lietuvos Respublikos Seimo nario Viktoro Rinkevičiaus padėjėja ir daugelis kitų. Meras Valdemaras Valkiūnas džiaugiasi, kad pagaliau pavyko įgyvendinti šio miesto gyventojų svajonę. Nuo šiol jie čia ir patys galės jaukiai leisti laiką ir svečius pasikviesti. Tai savivaldybės visada didelis dėmesys skiriamas Vabalninkui. Nes vis tik miestas su savo tradicijom, su savo bažnyčia, savo žmonėmis, kur labai aukštas dvasingumas, bendruomeniškumas ir dabar turės atkurtą puikų parką vabalninkiečiai. Tai džiugu, kad jie stengiasi patys ir ačiū tie, kurie darė šį parką, įdėjo daug jėgų. Nes kaip visada, Lietuvoje rangovais sunkiai einasi ir, kaip sakant, iš paskutinių jėgų jie padarė šį parką. Ir ačiū tiem, kurie prižiūrėjo, kad pinigai veiksmingai yra išnaudoti 360 tūkstančių eurų įdėti vabalninkiečiams aplinkui ir negėda, kad atvažiuos ir iš kitų miestų, ar iš Biržo, ar iš Pasvalio, ar iš Kupiškio pasivaikščiot po Vabalninko puikų parką. Parko rekonstrukcijos darbai truko kiek daugiau nei metus. Dar du kart tiek paruošėmieji. Projekto įgyvendinimas truko beveik 3 metus. Prasidėjo 15 metais gruodžio mėnesį buvo pradėtas rengti investicinis projektas. Toliau 16 metais buvo rengiamas techninis projektas, toliau sekė paraiškos teikimas centriniai projektų valdymo agentūrai, vertinimo darbai, galiausiai buvo pasirašoma finansavimo sutartis, projektui skirta lėšų 379 tūkstančiai eurų.
Ir 17 metų birželio mėnesį buvo pradėti statybos darbai. Statybos darbus atliko uždaroji akcinė bendrovė Nodama, o techninį projektą rengė uždaroji akcinė bendrovė Synergy Solutions. Po rekonstrukcijos parkas iš esmės pasikeitė. Atsirado nauja gatvė, lauko gatvė išasfaltavo. Atsirado takai nuo centrinės aikštės iki paties parko, visur nauji plytelių, trinkelių takai, kad būtų patogus susisiekimas miestiečiam patekti į parką. Pačiame parke atsirado nauji takai, tai dauguma takų buvo rekonstruota, atsirado taip pat ir naujų takų. Šiek tiek pakeitėm takų išdėstymą, tai atsirado lenktesnių takų, šiek tiek įdomesnių takų, soliukai, atsirado prie estrados aikštelė, atsirado soliukai, kurių nebuvo anksčiau, tai buvo pylimas paprasčiausias žmonėms susėsti, o dabar atsirado soliukai, kad galėtų gyventojai, svečiai galėtų patogiai sau leisti laiką. Apšvietimas taipogi parke yra išmanusis, kuris tamsiuoju paros metu ne visada šviečia pilnu pajėgumu, tai yra naktį nuo 3 valandos, naudoja tik 50% savo galimybių, sakykime, ir prigęsta pačios šviesos. Tai tuo pačiu ir taupom pinigus, augom gamtą galų gale ir sukuriam pakankamai jaukų parką. Vabalninko miesto parką mėgsta ir maži, ir jauni, ir vyresnio amžiaus gyventojai. Jis tikrai nebus tuščias, sakė miestelio seniūnė. Žmonės tikrai džiaugiasi, naudojasi šio parku. Ateina jaunimas, pagyvenę žmonės, pasportuoti, vaikšto šiaurinėmis lazdomis, šiaurietiškomis lazdomis. Vaikai iš mokyklos ateina žaisti į vaikų žaidimo aikštelę. Mūsų Vabalninko kultūros namai žada čia rengti ne vieną renginį, manau ir bendruomenė rengs savo renginius, galbūt ir vyks tokie tradiciniai renginiai kaip joninės, užgavinės ar kažkokios gegužinės, manau. Sutvarkytas atnaujintas parkas didelė dovana visiems vabalninkiečiams bei Vabalninko apylinkės žmonėms. Labai visur tai padaryta, gali palydėti kiti miestai tokių parkų kaip pas mūsų. Netoliu čia gyvenu, aš visų žiemų čia ateidavo kasdien pavaikščioti.